Išorinio pasaulio vaizdai, vidujinio pasaulio vaizdiniai, tiek, kiek jie dalyvauja meno veikalo konstrukcijoje, jau nebėra realybės dalelytės, o tik ženklai, simboliai, primenantis, iššaukiantis gilesnę realybę, mėginantis išreikšti totalinį žmogų. Meno kūrinys yra originali signalizacijos, reikšmių ženklų sistema, mėginanti perduoti mums tam tikrą aukštesnę, gilesnę realybę. Algirdas Julius Greimas. Erdvės priduoda iš kart, štai, arba debesėlis, avinėlis irgi. Takelis priduoda irgi tokio erdvės pojūčio. Žmonės turi vaizduotę, jiem tik duok vabiškai, žinai, horizontą ir jau jie viską mato. Monika, čia yra labai įvairių dydžių paveikslų ir, kaip aš suprantu, netgi ne patys paveikslo, jo jų dalis, tai kokio dydžio? Dydžio nepasakysiu, bet man vis trūksta erdvės. Tai aš dažnai, kai pradedu tapyt, pametu gabaritus. Ir spaudžia visą laiką, pradeda spausti. Tada šitas iš tiesų darbas susideda dabar iš keturių dalių didžiulių, kadangi jis ant tiek užspaustas buvo, kad aš jį sugalvojau praplėsti ir po to dar praplėsti ir dar praplėsti, ir jisai pasidarė iš tos mano pievelės pasidarė gigantišką žuvis tokia, su tokiais kasdienybės elementais ir su tokia plaukiojantį istoriją. Aš labai stengiuosi save kažkaip suturėti, bet vis pametu dažnai tą naujų suvokimą, kas ir kodėl. Ir kartais man taip atrodo, gal geriausiai taip ir... Nu, va, taip, kaip man norisi, taip toliau. Jo, va, kai žmogus taip visiškai nuoširdžiai nučiuožia, ir tada kažkaip tas... Žiūriu, įdomiausia man kituose žmonėse stebėti, kai jie visiškai praranda kažkokį realybę suvokimą ir pasineria vat, tos savo kažkokius tai tos požeminius demonus ir dievus kažką ten tokio kūrė tą va tokią pasaką. Su mažiukais man paprasčiau kažkaip tai daro. Nors vis tiek užspaudžia galiausiai. Užspaudžia rėmai. Nors plėstis dėl to aš va dabar mano yra projektas ateinantis. Aš laukiu, kada atšals gerokai, bus va, tikrai žiema, iš sausies biškį, aš ant visos šitos sienos. Čia šitos, tai? Šiaip ant tos sienos, bet analogas. Žodžiu, dėsiu tiesiog ruloną gruntuotos drobės paruoštos, aš jie prikalsiu prie sienos, visiškai va, nuo lubų iki grindų. Ir galvoju, va tada aš jau išsitaškysiu, va tada manęs nieks neribos, bet būsiu labai nustebusi, jeigu irgi pritrūks man formato. Nes auga, kažkaip nuo pradedi tas, tada tas prašosi to, nes ano, ir kažkaip tai viskas didėja kaip ant mėlių. Ir kai užpilu va tokias balas, ant žemės pasiguldžius tų dažų pripilų, kad jie jungtųsi, kalbėtųsi, lystų vienas į kitą. Tai būna įvairiai tos balos. Priklauso nuo oro. Ir vis ateini randi kažką naujo. Ir galvoju, kaip ten įdomu dabar pasiskirstė tos spalvos, kaip jos ten susidraugavo. O šitam paveikslė tai labai įdomu, kažkaip nustebote pamačiusi žalią spalvą. Jo. Čia žalia. Čia yra netgi ne spalva, čia yra kalio permanganatas. Aš labai mėgstu eksperimentuoti, aš netgi po to nenoriu atskleisti visų savo receptų. Gerai. Bet po to aš dar būna pilu dar kai kurių tokių skysčių, kurie staiga viską padaro sprogimus tokius, kaip visatos, žinai, didysis sprogimas. Dailininkė, meno daktarė Monika Furmanavičiūtė surengė 13 personalinių parodų Lietuvoje ir svetur. Dalyvauja įvairiose jungtinėse menininkų parodose užsienyje.
Tapybos darbuose tyrinėja santykį su savimi, savo vidiniu pasauliu, braunasi į sociologijos, psichologijos erdves. Nagrinėja moters padėtį šiuolaikinėje vartotojiškoje visuomenėje, jos prigimtinį archaiškumą, žmonių poelgių motivacijas. Paveikslus eksponavo Ispanijoje, Suomijoje, jų įsigijo Lietuvos modernaus meno centras, Lietuvos, Belgijos, Suomijos, Jungtinių Amerikos valstijų privatus kolekcininkai. Prasideda šiaip pas mane viskas nuo chaoso. Na. Kaip galvoje, taip ir ant paveikslo. O kaip jisai minkosi, kaip jisai tvarkosi? O po to labai įdomu būna, kai reikia jau su juo kalbėtis, bendrauti, ką jau tu gavai, jisai žiuo, sustingo. Ir tada norisi tada įvesti savo citatų kažkokių ir kažkaip vat savaime prašosi. Tiesiog savaime, pamatai, kas yra, ar ne? Jo, kažkur iš pamatai, kad ten, aš tiesiog matau, kad tas jau yra tenais ranka išlindus, arba tas gilesnis kažkoks tonas, arba kažkur tai vėl kažkoks daiktas įsikomponavęs, arba ten iškilimas ir kažkur įdubimai, tos visos raukšlės, jos labai, man tokia įdomi istorija tokia susidaro. Na, aš labai mėgstu tame paskesti ir kažkaip tai po to logiškai kažkaip atsiranda logika savaime. Atsiranda pasakojimas, kažkokia istorija, kažkokia mintis, kažkas gyvenime įvyksta paraleliai ir tu galvoji, o čia kaip tik ta tema, kurią aš senai ieškojau ir man jinai pat aktuali buvo, bet niekaip nepriejau prie jos. Kažkaip man susidėdavo moteris ir kažkoks objektas, kažkoks gyvenimo daiktas iš kasdienybės elementas. Man labai svarbu kasdienybė ir realus gyvenimas. Vat tame aš matau tokį vat stebuklą. Ir tame vat sąjungoj to daikto ir kūno randasi kažkoks pasakojimas, kažkokios užuominos. Nebūtinai jisai turi būti iki galo išsakytas, nes žmonės mėgsta, jie turi savo patirtį ir aš labai mėgstu jiems palikti erdvės įdėti savo istoriją ir pamatyti visai iš naujų kampų tą visą vaizdą. Įdomiausia, aš tiesiog mėgaujuosi, kai žiūrovas man pradeda pasakot, ką jis ten mato. Aišku, jis dažnai būna, kurie labai jie pasitikintis ir jie sako, aš žinau, kad čia taip yra, kad čia jūsų tokia mintis buvo. Aš tik galiu šipsotis ir džiaugtis, kad ten vat, būtent tą. O pati galvoja, galbūt visai buvo, iš vis kažkaip net, gal net nelabai buvo minties. Buvo pradėti tikėti kažkokiais paraleliniais pasauliais, nes daug kas logiška tasa susideda ir susiriša į žmonių istorijas, į patirtis kasdieninės, iš, vat būtent iš atsitiktinumų. Aš labai mėgstu atsitiktinumus. Ir vat stengiuosi, aš labai mėgstu kontroliuoti. Tai aš labai stengiuosi. Duot kokie priešingi, kokie visiškai. Tokie priešingi poliai, dėl ko sakau, suskilęs, vat kaip paveikslai suskilę į atskirus formatus ir kūnai pas mane suskilę į detalės. Ir jie susirenka ir vėl jie sproksta. Nu, vat kaip visata. Gražu ir chaosas, ir iš to chaoso gimsta tvarka, absoliuti tvarka, kuriai tu negali pasipriešinti. Ir galvoju, nu jo, ir nereikia įsivaizduoti, kad mes visą gali ir viską galim sukontroliuoti, bet tai vat, bet norisi kontroliuoti. Labai norisi, tai vat tas dialogas, vat, neaišku, kas ką nugali, bet dažnai, aš visai nulink to daugiau, tos vat, laisvės, man noris išsilaisvinti daugiau, dėl ko erdvės, man trūksta erdvės. O spalvų? Ne, spalvos viskas, spalvos, aš daugiau linkus kreipdėmėsi dabar į dažo, kaip tu jį guldai tą dažą, kaip jisai turi irgi būti kvepuojantis ir potepis, neužkankintas, kaip aš sakau, nuėti nuo akademizmo, nuėti nuo visų taisyklių ir tuo pačiu turi būti pagrindas išlaikyti taisyklės. Ir, bet kad tas būtų
Nematoma. Nematoma ir, kaip sakant, va, tas profesionalumo lygis, kada tu galvoji, o, ir aš taip galėčiau. O taip. Va, tas man, tas aš manau geras toksai, kai žmogus gali tiesiog patirti ir per grožį patirti sukrėtimą. Jis pats nesuvokia, vat irgi priešingybės, bet man tas irgi žavi paveiksluose yra sujungti kažką patrauklaus ir kažką šokiruojančio tuo pačiu, ir kas tave ir įtraukia, ir sukrečia. Kokie etapai buvo ieškojimų, kuriuos sunkiausia prisiminti ir kuriuos gal labai taip smagu prisiminti? Jo, dabar, kadangi jau viską perėjau, tai labai smagu visus prisiminti, viską. Bet tada, kai aš tame murkdžiausi iki ausų, ieškodama, nu, vat kur tas, vat kaip tas, kokia ta vat mano tapatybė, vat kaip aš turėčiau tą, kas vat man artima, tada buvo liūdna, nes buvo nuo juodžiausių iki pačių fovistiškiausių spalvų, ryškiausių ir... Sakau, ir abstrakcijų buvo laikotarpė ir daug vis favoritų įvairių sakymas, pavyzdžiui. Tokių citatų. Šiaip mėgstu aš kartais nueiti nuo savęs ir grožėtis kažkuo kitu. Kuo? Tokiais grandais tapybos. Kad ir dabar aš vis nukeliavau iki pat ir Velaskeso, ir Da Vinčio. Nesenai pats per citatas būtent atrandu iš naujo, vat kažkaip, kai pradžioje galvoju, va, čia sena, jo, čia jau ten naftalinų atsiduoda, man čia dabar, čia 21 amžius. Ir ne, ir staiga aš išvelgiu tą šiuolaikiškumą jų epochoj, kaip jie savo paveiksluose, kokios jų istorijos, kaip jie irgi Vermejeris per visą savo... Per visą aplinką pasakoja tos moters... Su Auskaru, fantastiškas paveikslas, filmas jau buvo. Jau ten tiesiog jo žvilgsnis stebi tave. Taip. Jis stebėtoja yra, tas yra to laiko visuomenėje irgi didžiulis iššūkis, kad jis taip ryštingai žiūri tave. Bet kur vat, jo ir interjerų daug yra detalių, žemėlapis, dar kažkas, ir viskas svarbu, viskas pasverta ir viskas šneka apie jos laukimą, kur jinai skaito laišką prieš šviesą ir laukiasi pati ir laukia savo mylimojo turbūt. Ir kažkaip, nu vat, staiga atsiskleidė man. Atėjo laikas. Jo, kad nu, jo, visgi, kas yra tiesa, tas visais laikais. Tiesa, kas ta tiesa? Kas čia kaip, tiesa, jo, kas? Čia geriausiai mano dėstytojai prisiminiau vakare, galvoju, kaip čia apie tiesą, pasakyti tiesą. Tai vienas dėstytojas buvo, jis tai vienas iš klasikų, jie būdų klasikai, jis sakydavo, nu, ne tik man, ateidavo dėstojas į klasę ir jisai, nu, sako pastabą ir kitam auditorijoje, bet priėmi kaip savo. Nebūtinai čia man buvo, bet jisai, meluoji tu, čia netiesa sakai, netiesa, čia taip nėra, čia, bet netikra, čia nėra tiesa. Ir kitas klasikas, kiek jaunesnis, sakydavo, mes tapytojai esam melagiai, bet tu turi taip sumeluot, kad tas melas būtų tikresnis už tiesą. Grįžtant prie jūsų darbų, kitos priemonės iš realaus gyvenimo, kokios? Smėlis atkeliavo iš Palangos. Iš mano vaikystės. Jo miesto. Mano tėtis nuo Palangos kilęs. Smėlis man labai artimas šiaip. Sužavėjo kitokią irgi galimybę kalbėti. Tas pats kalbėjimas, kurio aš vat, skaitau, nes skaitau, kad labai įvaldžiusi, man labai patinka kalbėti, pasakot,
per vaizdą kintanti. O čia dar yra tas įdomu, kad čia jau gaunasi animacija. Toks meditatyvus reikalas ir kažkaip gera. Tiesiog va, toks kažkoks įsižeminimas, išsikrovimas. Va, tai aš kažkaip gerai jaučiuosi pieždama. Ir kadangi jūsų va, dar pakalbinta tokiam įdomiam projektui, tai iš vis labai nudžiugau, nes nu, man kažkaip labai patinka, kaip viskas galutiniam rezultate atrodo su žodžiu. Nebandė taip daryti, ne tik pagal muziką darė. Tai jo, šiuo. Pas mane daugiau buvo kažkas tokio visgi abstraktesnio, bet dabar, kai įveda į tokį rėmą siužeto, kažkokio būna toks iššūkis įdomus ir begalinis džiaugsmas, kada išsisprendžia viskas. Irgi dažnai netyčia braukant ir žiūrint, kas ir kaip, nes nu, vat, irgi naudojant savo tą patirtį tokią kompozicijos ir kažkokios dinamikos, kažkokių tokių vat, piešinio. Padavimas Rimiečių ežeras. Kur dabar Rimiečių ežeras, seniau buvo pieva. Naktį tenai vyrai ganė arklius ir kažkas atėjęs juos kelia, sako, kelkitės ir jokit, nes užeis ežeras. Jie nepaklausė, manė, kad jokais kažkas gazdina. Vėl atsigulė, miega ir vėl girdi, kad kelia. Tada naktigoniai atsikėlė, susirinko arklius ir nujojo prieš dieną. Rytą mergaitės ganė gyvulius ir žiūri, atbėga nuoruda minos vanduo. Jos bėgt su gyvuliais, paukštės skraidė ir gėdojo, Rimėtis, Rimėtis. Tai tos mergaitės pasakė, Rimėtis, ir sustojo vanduo. Be smėlio, kokiom dar technikom bandėt? Aš kartais šaržuoju, šaržus piešiu. Baba. Karikatūras irgi. Netyčia čia taip gavosi. Pasiūlė man kolega, dar trečiam kurse studijavau. Studijavau akademijoje ir sakiau, ir jisai sakė, va reikia, čia prašo žmonės, žodžiu, yra šventė, nori žmonės meno įnešti į tą šventę, pasipiešti, pamatyti vėl save kitaip. Gyva dailininką pamatyti. Jo, ir dailininkas, jo, jiems viskas. Sako, kad aš nemus šaržą, aš nežinau, nemoku. Tai labai gerai, sako, čia kaip tik ir bus juokinga. Ir kažkaip taip ir gavosi. Kad, nemoku, pasirodo mokymu. Kad kažkaip pabiški. Bet šiaip įdomu, ar čia... Taip... Labai įdomu. Kažkaip gal banaliai skambės, bet aš negaliu atsistebėti, kad šitiek skirtingų veidų. Nu, šitiek ir visi skirtingi, ir su tom pačiom dviem akim, ir bet nosim, ir visi kitokie, visi tokie saviti, ir kaip jie pozuoja, pavyzdžiui, tas man labai patinka santykis, jie atsisėda, jie yra mano modeliai pasidaro, ir toks labai man patinka, jo, ir išvelgti kažką, įžiūrėti tas žvilgsnis tiesioginis, jie vis tiek turi susikaupti toj šventai, ir visi pakilėti, ir tu pats užsikrėti vis tiek tą jų nuotaiką, kartais spėlioji, ką jie veikia, kokia jų ta istorija. Kartais atspėjai kažką, kartais jie spėlioja apie tave. Viena modelė sako, ar jūs negalvojat, kad mes irgi jūs piešiam tuo metu, kai jūs piešiat mus. Mes irgi jūsų bruožus ir viską reiškis nagrinėjom ir kažką bandom žiūrėti. Taip, šaržai suprantama, tie, kurie nori ir visą ką. O kaip jūs renkatės modelių savo paveikslam? Paveikslam modeliai, tai viskas supaprastėjo. Aš turėjau modelį, turėjau nuo akademijos ir dar ilgai, dar magistro metais aš ją kviečiausi, nuostabi tokia moteris, labai žavinga, senyvo amžiaus, bet labai, sakyčiau, nu, va taip tiesiog labai gražiai, pasenus. Labai, kadangi aš jos visą kūną piešdavau ir man tas tikrai buvo nuostabu, jinai buvusi pianistė, dar vis pagroja, be vaikų, su katiniukais gyvenanti. Tu va tiesiog ypatingai, jinai man pasakodavo savo istorijas Margarita. Ja tikrai žino akademinė visuomenė. Tokia mūsų buvo modelis. Tai, bet vis tiek kažkaip
po to norom nenorom perėjau prie savo, nu, iš nuotraukų tapimo, iš savo nuotraukų, nes tas yra tiesiog pasidarė paprasčiau ir kitą kartą drąsiau kažką pasakyti apie savo vardu, negu naudot kitą žmogus. Tavo išreikšti tavo. Jo, kadangi kartais ir būna temų drastiškų ir drąsių ir visokių provokuojančių ir diskusiją ir kažkokias jausenas ir nežinai, irgi kur bandau tas ribas, kur tas visuomenės priimtinos ribos kartais šokiruoja. Ir aišku, tu gali drąsiausiai tą viską daryti. Gali pakišti, ką nors kito, gali ne. Gali prisižaisti su tokiam pakišom. Kažkada prašiau irgi, vėl bėgiojau, lakščiau, ką nufotografuot, ką man reikia. Iš akademijoje dar lakščiau, sakiau, ar galėčiau vat, jūs arba jūs, o ne, sako, žinau, aš jūsų paveikslas, man jau nereikia šitos reklamos. Na, aš supratau, kad tikrai teks man versti su savo kūnu. Kiek apskritai trunka jūsų užsidarymai? Užsidarymas garaže trunka, mano studijoje trunka apie 4 valandas darbingai kasdieną. Darbingai jau. Jo, o tai ir daugiau, bet ne mažiau. O dažniausiai tas laikas iš vis prašvilpia labai greitai, kažkur praeina labai nepastebimai. Dėl to aš visada žadintuvą užsistatau, kada man jeigu kur reikia išeiti, nes aš absoliučiai atsibundu nesuvokdama, kuo čia tas telefonas cypia. O jau pasirodo tas laikas ir baigėsi. Tai jo, tas malonus momentas, ne būties kūryboje, išeiti iš savęs. Tai išėjimas tokia, transcendencija. Labai mane žavi. Koks baltų simbolis yra įdomiausias ir kodėl? Žinot, ateina simboliai, bet aš net nežinau, iš kur jie. Ir aš nežinau, ar baltų dar priedo. Na, kokie tada pavyzdžiui, ne baltų? Dabar man atėjo, atsiranda karūna. Taip, matau, karūna. Kaip kilniausia žmogaus dalį, dabinantis papušalas karūna, turi asmenybę aukštinančią simbolinę reikšmę. Dėl dažniausiai naudojimų spindulio formos dantelių, jie artima simboliniams ragų aspektams. Be to savo panašiai žiedo forma prisideda prie apskritimo simbolikos. Karūna visuomet simbolizuoja kilmingumą, jėgą, šventumą. Rytų, kaip ir vakarų kraštuose, egzistuoja nuotakos karūnos nešiojimo paprotys. Tai laikoma nekaltybės ir perėjimo į ypatingą naują būklę ženklą. Po to sparnai tokie primityvus atsiranda. Ir dar... O kas ten ratas? Va, šitas. Aš nežinau, kas jis toks. Jisai man intuityviai kažkaip ima ir pasidaro paveiksluose toks ženklas. Ir aš nežinau, iš kuris atsiranda, ką jis reiškia. Pagaliukas ir rutuliukas. Bet tas pagaliukas pradurintis tą rutuliuką, žodžiu. Vos ne šitas, kaip žinai, būna enter, išjungti mygtukas. Gal čia ir yra įjungimo ir išjungimo mygtukas? Kadangi elementai kažkokie elektros, nežinau. O čia tikrai paveiksluose daug laidų, laidelių. Laideliai, tai jo, čia jau kaip ir gyvenime. Vis turi jie mane supa ir vis man trūksta rozečių. Ir po to aš kliūnu už tų laidų. Tai toks vat. Raizgalinė minčių, nežinau, energijos gal paieška. Dažniausiai gaunasi taip, kad būna rozetė ištraukta iš rozetės, reiškia, laidas. Dažniausiai gaunasi, kad tie elektros prietaisai varomi pačios moters kūno. Va čia mano idealus kūno
kūno ir daikto labai svarbus va, toks santykis, kas dabar pas mane susijungia į vieną.